Įkvėptas vieno iš mūsų laidos pašnekovų, dabar vis sugrįžtu prie klausimo, o kasgi galėtų būti tas pasiekimas, kuriuo aš didžiuojuosi. Ir galvoju, kad akcija, kuri jau 3 metai iš eilės tęsiasi, galbūt galėtų tapti būtent ta idėja. Aš sakau, kad didžiuosius ta idėja, kai įmonės pasims tą idėją be žinios, be leidimo ir tiesiog darys ją. Ir aš kalbu apie akciją, kuri vadinasi, kur dirba suaugę vaikai. Kas esat nesusidūrę, tai mes kviečiam atsivesti darbuotojus ir įmonės organizuoti, kad darbuotojai atsivestų savo tėvus, senelius, dėdės, tatas į vietas, kur jie dirba. Vaikai mūsų, jie vienai per kitaip aplanko įmonės, ar ne, bet mūsų tėvai, seneliai, dėdės, tetos ar svarbus mums žmonės, jie dažnai yra tik girdėję, kur mes dirbam, ar įsivaizduoja mūsų darbą kaip darbą prie kompiuterio ar darbo statybose, ne, bet detaliai jie nėra matę, kur mes dirbam, nežino, ko mes dirbam, nežino, kokie mūsų kolegos ir kaip atrodo mūsų darbo aplinka. Todėl akcija, kur dirba suaugę vaikai ir kviečia pažiūrėti truputėlį kitaip, kad jūs kartą per metus, o konkrečiai mes kasmet spalio mėnesį kviečiam, kad jūs pasikviestumėt savo tėvus, senelius, dėdės, tetas į savo darbovietę ir parodytumėt, o kur ir ką iš tikrųjų jūs dirbat. Patikėkit, jūsų tėvams ar jūsų seneliams labai įdomu išgirsti, kai jūsų kolegos apie jūs papasakoja, kaip jūs esat vertinimas, ką jūs darot, koks jūsų darbas iš tikrųjų yra svarbus, nes mes patys savo vaikus žiūrim, kaip tiesiog kažkur dirba, uždirba, ką konkrečiai daro, neaišku. Tai aš galvoju, kad šita akcija yra labai šilta, švietėjiška. Ir kas dar labai svarbu yra, kad reikia neleisti pasenti seneliams, neleisti jiems susidaryti savo informaciniam burbule, neleisti jiems nutolti nuo to, kas vyksta šiandieniniam versle, kad jie suprastų, kur verslas eina, kokios yra tendencijos, kokie produktai gimsta, kad jie būtų arčiau ir savo vaikų, ar savo anūkų ir suprastų, kur dirba jų vaikai. Taigi šitos akcijos būtent toks tikslas ir yra. Taigi labai kviečiu jūs pasižymėti, o galų gale galite ir nepasižymėti. Jeigu jums tiesiog kilo noras pasikviesti savo artimuosius į savo darbovietę, tai tą ir padarykite. Na, o mes kaip ir kasmet aplankom įmonės, kurios daro tą akciją, o kur mes šiemet apsilankėm ir kaip atrodė užkulisiai viso šito renginio, jūs netrukus ir pamatysite. OXLABS yra IT kompanija. Suteikiame galimybę mūsų klientam rinkti dideliais kiekiais viešus duomenis internete. Skamba labai komplikuotai ir sudėtinga šiaip bendrai papasakoti visuomeniai, ką tai reiškia. Tai dėl to dažnai susiturėm su tuo ir savo šeimose, kai kažkas klausia, ką veikiat. Sunku papasakoti, kas tai yra didieji duomenis, kaip juos rinkti, bet iš principo, jeigu paprastai papasakojant, tai mūsų paslaugas perka verslai, kurie nori sužinoti, tarkim, konkurentų kainų analizai duomenis, kaip kas vertina kažkokius dalykus, prekes, paslaugas. Tai iš principo tai yra būdas surinkti didelius kiekius informacijos konkrečiai įmonei duomenomis temomis. Kiek pasakoja, tai dirba tarptautinėje IT kompanijoje, turinio marketingo komandos vadovė. Turi savo skyrių, deleguoja jam darbus, kontroliuoja jų, ar kaip čia pasakys darbą. Mama visai teisingai atsakė, kad esi turinio marketingo komandos vadovė. Tai taip, iš principo turiu savo skyrių, dirbam su copywriteriais ir content manageriais. Mano sūnus dirba vienoje didžiausių informacinių technologijų įmonėje. Teisininkų turi 11 žmonių komandą. Tai mama šiaip iš tikrųjų gerai pradėjo, kad mano viena iš atsakomybių tai yra užtikrinti, kad mūsų įmonė atitiktų įvairius įstatymus. Įdomumas ir sudėtingumas galbūt yra tame, kad skirtingai nei nemaža dalis Lietuvos įmonių mes veikime išskirtinai užsienio rinkose, tai mums ne tik lietuviški įstatymai yra aktualūs, bet mums yra aktualūs ir rinkų, valstybių, kuriuose parduodame savo tą neapčiopiamą produktą orą. Labai nesuprantu, noriu pasakyti, nes ten kažkaip, pasižiūrėjau, ten vien keiksmažodžiai kažkokie, nes kablaraiščiai. Iš esmės mes kažkiek pasikalbam, bet tai yra toks skirtingas visiškai pasaulis.
iš tikrųjų pasakyti, ką jis daro, aš negalėčiau. Žinau, kad kažką protingo, kažką svarbaus. Jo, tai aš sakydavau, vaikeli, nu tu šitoks ilgas, didelis, nu negi tu nu, sėdėsi prie kompo, tavo darbas bus toks. Negi tu, sakydavai. Jo, sakydavau, ar ne? Sakau, negi tu manai, kad čia va, bus gerai. Gerai bus. Nu, pasirodo gerai. Pasirodo gerai. Jo, nu jo dar prisiminus, vadinasi taip, pirmą kompiuterį vaikams, jau nesakysiu už kokius pinigus, nesuprasdamas visiškai apie kompiuterius nupirkau ir kaip, vadinasi, ateina ir patėti mūsų kompiuteris per lietas. Ir aš tada pasitau ir dabar tai yra topinis, vadinasi, posakis. Tai sakau, ką tie bobikai per lietai apkabas keičia? Tai aš esu mūsų web komandos techninis vadovas, kaip čia technical team leadas vadinamas. Tai anksčiau aš buvau grinai programuotojas, bet vat, jau metus laiko esu šiek tiek kitokiam amplua, tai šiek tiek mažiau programavimo, dabar prisidėjo didelė dalis darbo su žmonėms, su komanda. Tai esu Vaidotas, aš esu atsakingas už rizikų valdymą OxyLabs įmonėje ir kartu su manimi šiandien bus Inesa, yra informacinio saugumo vadovė. Turbūt dauguma iš jūsų manė, kad nebereikės dalyvauti tėvų susirinkimuose daugiau. Ir taip, ir ne. Gal sudėtingiausia yra tas, kad tokios marketingo tos pozicijos, kaip turinio marketingas ir panašiai, jos nėra gal labai dažnos šiek tiek vyresnių žmonių rate. Tai sudėtinga tiesiog paaiškinti, o tai koks šitas darbas, ką jūs čia darot ir panašiai iš tos pusės, kad iš viskam tokie dalykai yra reikalingi. Iš kitos pusės, kodėl nėra taip sudėtinga, nes mano, pavyzdžiui, mama pati dirba ofise, tai pati irgi praleidžia dieną prie kompiuterio ir pati irgi lygiai taip pat pavargsta, kaip aš, tai pasidalinam kartu, žodžiu, visokiais nutikimais ar dar kažkuo, tai tikrai atrandam tokių ir bendrų kampų. Ne, ko gero, čia nėra mūsų įmonėje tas atvejis, kur būtų paprasta. Paklausiu giminaičių, jeigu giminaičių, pavyzdžiui, paklausiu, ar perka bilietus internetu. Jeigu perka bilietus internetu, tai skaunu, tai ko gero, tu bilietus internetu perki per įmonės, kurios naudojasi mūsų mano darbo infrastruktūrą ir iš esmės tai leidžia vėliau pasirinkti pigiausią biletą ar greičiausią skrydį, nes mūsų įmonė dirba su dideliais kiekiais informacijos ir taip per kažkokį tokį gyvenimišką pavyzdį bandau, bet jeigu žinau, kad, pavyzdžiui, močiutė neperka biletų internetu, tai grįžtam prie frazės, tai su kompais ir ten su sudėtingom technologijom tada dirbo aš jau. Kaip pasakoju apie darbą, tai aš taip jo, daugiau tą emociją bandau perteikti, kad kaip aš ten jaučiuosi, su kokiais žmonėm aš dirbu. Nežinau, galbūt 5 metų laikotarpyje buvo tas, kad labai svarbu, kad būtų kokie nors žaidimai, maistas, kažkokie dalykai, kurie įtrauktų renginiai. Visgi šiai dienai matau, kad yra pokytis, kad žmonės vis labiau vertina darbo ir gyvenimo balansą. Tai būtent kiek darbdavį svarbu darbuotojo gerovė, ne tik darbe, bet ir apskritai gyvenime, kad jis galėtų suderinti šitos dalykus. Tai aš sakyčiau, kad šiai dienai čia svarbiausias yra dalykas gyvenimo ir darbo balansas. Tai sakyčiau, visiškai tiesiogiai prisideda prie gyvenimo darbo balanso, nes kaip ir minėjau, kai paklausia šeima, ką dirbi, ką darai, nu ir galų gale tada būna toks atsakymas, ai, kažką ten su IT. Tai va šitoj vietoj mes parodom vyresnio amžiaus žmonėm, mūsų šeimos nariam, kas tas yra, nu, apčiuopiamiau, kad iš tikrųjų yra darbo vietos, yra didelis gražus ofisas, čia yra įvairių veiklų žmonių ir mano supratimu tai prisideda prie
netgi ir šeimyninio to santykio gerinimo, suprasti, kokia veikla užsiima tavo vaikas. Aš labai gerai atsimenu vaikystėje, kai būdavo smagu nueiti pas tėvelius į darbovietas ir būdavo tas pasididžiavimo jausmas, kad tu pamatai, ką daro tavo tėvai ir va užaugęs galvoji, va kažkuo irgi norėtum mokėti to fakso aparatų naudotis. Tai man atrodo dabar yra atvirkštinis momentas, kad lygiai taip pat tėvams svarbu pamatyti, pasididžiuoti savo vaikais, tai iš principo kuria ir tą asmeninį ryšį tarp tėvų ir vaikų, taip pat kuria pasididžiavimą darbuotojams, kad gali parodyti, atvesti savo šeimą, parodyti, ką tu veiki, tai prisideda ir prie įmonės įvaizdžio ir prie tų būtent asmeninių aspektų. Gal nereikia, kad žinotų viską taip detaliai, kad ten, kaip atrodo mano diena nuo A iki Z, bet plus minus, kokioj ten srity dirbus, kokiais sunkumais susiduriu ir panašiai, tai svarbu, kad žinotų, kad suprastų, kodėl aš kartais pavargus, kodėl liūdnesnė, kodėl piktesnė, arba kaip tik, jei kažkas gera atsitiko, tai iš tos pusės svarbu. Man gal nėra svarbu, kad suprastų, ką aš dieną iš dienos darau, kaip konkrečiai mano darbo pačio funkcija atrodo, bet man ko gero svarbu, kad mano artimiai, skaitant mama, žinotų, kad aš dirbu geroje įmonėje, su gerai žmonėm, kad mūsų įmonė turi teisingas vertybės ir būtinai, pažiūrėjau, įmonėje kažką gražaus padarom, ar vat, čia buvo labai įsimintinas atvejis, kai mūsų įmonė ir visa mūsų įmonių grupė, Tesonetas, paukojo milijoną eurų, virš milijono eurų Ukrainai, tai aš tikrai buvau tas, kuris pirmasis pasigyrė ir pasidžiaugiau, kad dirbu tokie aplinkoje, tai man matytas vertybinis aspektas svarbu, kad suprastu, o ne ką ten konkrečiai prie kompo aš ten parašau, ar kam parašau, ar kokį ten popierių pasirašau ir panašiai. Ir naujos technologijos įrangos ir nu, labai visko daug. Dizainas gražus, ofiso. Tikrai paliko įspūdį. Šviesu, gražu, jauku. Mane stebina tai jūsų poilsio zonos, jūsų virtuvės, tos virtuvėlės, visok tai. Aš tokį matau didelį rūpestį darbuotojų, kad jis nėra kažkoks vergas, kuris ateina atkalti tų valandų ir paskui ten cigel pagal laiką ateiti ir išėti. Tiesiog tai yra, kaip aš sakau, kokybiškai yra visai kitaip ir tai yra fainai. Jo, kaip irgi tos, kaip sakant, mamutų dinastijos. Čia jau, jeigu pirmą kartą skaičiavimo mašinėlę, kurį vat, kalkuliatorių paėmėm į ranką 78 metais ir tai buvo stebuklas per bendrabutį, vadinasi 5 aukštų, tas kalkuliatorius turėjo gal 5-6 žmonės ir užsirašydavo į eilę, kad projektus skaičiuoja. Kad projektus gal, kadangi statybininkai buvo labai daug visokiausių skaičiavimų, ten labai būdavo, nu, tiksliai reikėdavo skaičiuoti. Tai va, ir kada aš dabar pamatau, kad ten yra kažkokia klaviatūra ir galima bendrauti su visu pasauliu, o ne stovėti ir laukti eilėj prie būdelės už 15 kapeikų, kad galima būtų iš Palangos paskambinti į Vilnių. Tai čia yra stebuklas, kad tave vadinasi tuose net Egipto piramidėje viduje tave gali pakalbinti sūnus. Telefonu. Jo, telefonu, ant kiek viskas pasikeitė. Tikriausiai kiekvieną dieną nesivedžiotume tėvų, bet man tai labai graži šita iniciatyva, kad galim pasikviesti tėvus. Vieną kartą jau praleidau, kai buvo galima, tai kai pamačiau, kad vėl bus tokia iniciatyva, tai iš karto pagalvojau, kad reikia registruoti, nes tiesiog žinau, kad ir mamai bus naudinga pasižiūrėti ir kaip aš čia dirbu, ką aš čia veikiu ir man atrodo, kad vėlgi labiau suprasta mano gyvenimą, kuo aš gyvenu, kur aš būnu ir bus dar ir paprasčiaus, ką paaiškinti ir kalbėti. Aš primau, kad tai galbūt protinga, nes iš tikrųjų vat, tėvų, vaikų, kitų giminių
supažindinimas su aplinka, kurie dirbi, kuria dar tokį dar vieną sluoksnį ryšio su įmonė. Ir iš tikrųjų, man labai smagu ir mamą šiandien matyti ofise ir kaip pamačiau, kaip su kolego mano susipažįsta, tai iš tikrųjų, kuria tokį didesnį bendromiškumo jausmą ir aš manau, įmonės, kurios taip daro, kaip darbdavys gali dėti tą ekstra žingsnį. Ir, nu, tikrai didžiuojas, jau net nežinau, kaip išreišti. Yes. Kiekviena mama tikriausiai didžiuojas iš tikrųjų, aš tai ypatingai didžiuojas. Gal kartais to neparodau. Tai ne. Be abejo. Mylim labai. Mylim labai. Didžiuojamės, todėl ir atėjo. Ne, iš tiesų branginam santykį. Tai čia yra didžiausia dovana, gyvenime geras santykis su vaikais.